Nu va, pirmų metimų. Silkė. Negeras ženklas pirmų metimų pagal silkę. Bėda, mašinui palikau replės. Ai, ai, ai. Tai va, draugai, įplaukiau pirmų metimų paukštį. Bėga, gražuoju. Sveiki visi, šiandien kita tema. Lydekų žvejyba paviršiniais masalais. Gaudysiu popieriais, jei sukils banga, tūpsiu į duobės, tada gaudysiu gumom. Atvažiavau į beproto gražo ežerėlį. Kuom jis įduomus, tai vidutinis gylis ežero yra apie 20 cm, 20-30 ir turi 4 duobės, didžiąją 2 metro ir 3 mažas tokias iki metro. Šiaip lydekų žvejot labai retai žvejoju. Iš tikrųjų nepatinka ir kaip žuvis, ir kibimas neįspūdingas, ir traukimas neįspūdingas. Tikrai yra įdomesnių žuvų, bet šitas ežeras tikrai žavi, nes viskas paviršiai matosi atakos. Tai šiandien pabandysiu užfiksuoti, bandysiu daryti trumpus metimus, kad užfiksuot tą patį kibimą. Ir šiandien turėtų būti vaizdų. Kažkas mažiuko bus ešeriukas turbūt. Ir rytelė žvėgė. O kaip kuprun. Dėl ešerių tai toks dalykas. Nežinau kodėl. Vieni popieriai pakelia ešeriukus, kiti nepakelia. Kodėl taip yra, ar taip nepapuola, ar tas purslas kažkaip skyrė. Bet taip jau yra. Stambi žuvis. Nemanau, kad antrą kartą atakuos. Fū, dažnas dalykas toks, ką aš ką tik padariau, tai dar neturėjau smūgį į ranką, o kirtau. Labai įdomus. Pabandom. Ne, antrą kartą nenori, kažkur žolėse atgulė. Jo, dažna, labai klaida, iš tikrųjų, atrodo, žinai, bet kai gauni adrenalino, pamatęs tą žuvį, jeigu nežinau, užsifiksavo, tai matėt iš šoko kažkokio metro atstumo. Didelė žuvis. Kilogramas pusantro. Žvejojant popieriais, aišku, pats didžiausias malonumas, kada pataikai orą ir yra visiškas štylius. Jeigu bangelė dar minimali, tai dar, bet jeigu banga didelė, tai nėra malonumo pačiam. Daug sunkiau ir žuvis reaguoja į tuos purslus. Taktika pati gaudant popierių. Tokio, kad vyksta grinai medžioklė, nereikia drožti vienos vietos, nu nebent galit pasikartoti po kurio laiko, jeigu turėjot ataką nepaėmę, tai galit po kurio laiko pramest tą pačią vietą, gal išprovokuosi dar kartą. Šiaip viskas veduoklės principu. Padarėt metimą, gerų 10 metrų, kitą metimą, trečią, penktą, nėra žuvies, vėl paplaukėt.
iš tikrųjų nedrožim, ieškom aktyvios. Ne visada ta lydeka atakuoja paviršinį masalą dėl to, kad ji nori valgyti. Ne visada jinai alkana, bet visada lydeka yra plėšrūnas. Tai realiai, jeigu neina per vieną paimt kampą, tada jėma per kitą. Jis įsivaizduokit, gylio nėra, sėdė savo ramiai ir kažkas šone ar per galvą plaukia ir kliurksi. Tada jis gaunas vėją įsibrovėlį iš teritorijos. Ir dažnai labai gauna kažkur į snapą už galvos, ne į burną, jinai tiesiog vyja tą varliuką. Ar matėt, kaip iššoko? Ne didukė, bet segė, tai gražu žiūrėt. O, koks silkiukas. Bėk į žolyną. Nuėjo. Ešeriukas. Opa. Dar vieno. O ne šerių papuolių, gražiesnis kažkas. O! Da vienas. Jeigu jis trauk dabar su kriukė, tai aš nežinau, tokių ešeriukų turbūt galėtų įdrožti kiberą. Kaip gražiai burnuon. Turėjo būti lydekų žvejyba, gavosi šeriukų. Pats pravedimas popierio, tai vėlgi yra, aš darau monotoniškai, tiesiog kliurk, kliurk, kliurk. Jeigu šitą nereaguoja, tada galima daryti, kai sakau, to epilepsiko. Tris kart patraukiai, pauzelė, greičiau. Pauzelė, vėl monotoniškai, pauzelė. Būna, kada žuvis neaktyviai paprovokuoja. Ha ha ha.
Gražiai į burną. Davai, duos dar vaizduojimą. Oi, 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 kaip reiks berevlių šimt. Nu va, gražesnė. Ai, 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 kaip reikės išimti. Apie patį įrankį, gaudant paviršiniais masalais, aš naudoju starkinį kuotą. Kuotas turi būti griežtas, negali būti bananas, tada neišmušit jūs paprasčiausia. Teisingai, nepadarysit gero purslo. Valas tik pintas, mum čia atminties nereikia, visada turim būti kontakte tiek ranka su masalu, tiek vizualiniam, kad gerai pravestumėm. Pavadėlis, aš naudoju stygelę, galima naudoti kažkokius plonus pavadėlius, lengvus, nes jeigu uždėsite jūs sunku storą pavadį su dideliais sektukais, tiesiog jums nardins burna priekyje popierio ir tiesiog neišės padaryti normalios pravodkės. Visas veiksmas va tokiam gyliai, jeigu matot. Čia nieko kito neina paduoti, tik paviršinį. Nu, radau ešeriukų žolėse. Truputį. O, dar vienas sega. Gražus ešerys. Ko tu gražus ešerys? Ai, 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 kur tos replės? Pažiūrėkit. Vari gražuolė. O ir tūtį tepti reikia. Mariau, jeigu žiūri šitą video, žino, kad užvėšiu aš tau. Ešeraitis, ešerys. Kepamas jau, kepamas. Lydekiukas, lydekiukas, atėjo gal iš 2 metrų. Ačiū už kibimą. Oi, žuolė šmurkšt, nesimato. Oho. Pačiu pavagys. Ataka. Kas, ešeriukas vėl?
Čiupo, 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 čiupo ir vis tiek pasičiupo. Šeriau tai masiškai šiandien. Ir lydekos dar ryte buvo, išlindo saulė, mus jau visos į žolės galvas įkišusios. Ant tų žodžių. Ai. Ataka buvo graži, bet žuvies turbūt. Gražus čiapakas. Ataka įspūdinga. Grožis. Kągi, baigė žvejybą. Patys matėt vaizdų daug. Iš tikrųjų, pabuvau nuo 5, 5 įplaukiau, iki 9 ryto, 4 geras valandas kibimų begalė. Tai čia pirma dalis. Dabar laukiu draugo. Jis sakė, atvažiuos gaudyti lydekas muselinę. Tai pabandysim ant šito ežero kažką padaryti įdomaus. Tai va, jeigu patiko mano žvejybas, prenumeruokit mano kanalą. Ir kitas video jau greitai.